Mhm. Kaip medituojasi, Bronė? Gerai, visai gerai. Mhm. Kadangi aš medituoju ryte, vakare jau pastoviai, nepraleidžiu Taip. nė vieno karto, tai kuo toliau, tuo geriau. Tuo lengviau, ar ne? Taip, tuo lengviau, jo, taip. Super. Tai dabar norisi kiekvieną pakamedėti. Dalia, kaip jums sekasi? Aš irgi medituoju, kartais patingiu, prisipažįstu. Normalu. Kai į darbą reikia skubėti, kai, sakykime, tiesa dabar atostogų, šiandien pirmą atostogų dieną. Dabar jau pirmyn. Klaipėdoje šviečia saulė. Puikus oras. Geras, super. Tai kągi, dar prisijungia keli žmonės, kol mes čia papliupėjom. Gal kas nori pasipasakoti nepaklaustas, kaip sekasi medituoti? Nebadant pirštų, jo. Nebadant pirštų, kaip šitas žmogus prie laužo, kur išdidžiai sėdi. Su pagaliuku badantis. Labas vakaras. Labą vakarą. Labas. Kas čia pasakė labas? Violeta. Violeta. Sveiki, Violeta. Kaip sekas medituoti, Violeta? Puikiai. Puikiai. Gerai. Aha. Taip. Sąžiningai, rytas vakaras. Kada lengviau medituojasi, Violeta? Ryte ar vakare? Man tiesiog iš ryto gal, nežinai, kad darbas visą dieną veiks, o vakare, kai einu miegoti, tai man paskui, kad ir vakar, pavyzdžiui, labai iš vis pradėjo širdį kalti taip, kad energija kažkokia karštis tiesiog tokia įdomi būsena ir aš neužmigau ilgai. Vat gal dabar tas pilnaties toks metas, ypač vakarai tokie. Ir tas toks būtent pradeda, tiesiog, kai jau įsijaučiu ir kaip tarsi toj bemintėj būsena, ir tada karštai per vidų koks karštis. Ir taip tiesiog ir tvinčia, pulsuoja kūnas ir širdis tokia, grinai jaučiu labai širdį. Tai gal labai stipriai valosi viskas. Tai gal pabandykite vonelę daryti vakarais. Vis tiek tą pačią meditaciją, tik tai, kad pliumt kojas į vonelę. Jo, čia vieną vakarą dariau, paskui, aišku, tos ugnies dar rytai, rytais ugnį. Arba, tiesiog įmaišau, nes vakar kažkaip ir visą tą savaitę tokia. O kaip jaučiatės po meditacijos? Būtent tas toksai vakarinis, tai daugiau aktyvumas atsiranda. Nebeinu užmigti. Tai va dabar. O anksčiau būdavot pasnaudžianti, ar ne? Ne. Pati pradžia, kai pradėjau, sakykime, gruodžio mano mėnuo pirmie tie prasidėjo, tai tada iš vis buvo iš tikrųjų visko daug ir nemigos, ir aišku, kūno šalimas tai buvo iš vis. Po to viskas baigėsi, kaip ir harmonizavosi, bet o dabar tas pilnaties laikas, taip pajutau labai taip, būtent ta pulsacija kūno viso ir ta tokia širdį, tiesiog tvinkčioje, nes jau būnė toj būsenoj, tai labai keistas jausmas, nes jaučiu pulsą per visų tvinkčiojimą tokį, net tai, toks. O ant rankų kokie pojūčiai? Irgi, rankos, tai sakykime, irgi kaista, bet irgi pirštų, tvinkčioje viskas, irgi pulsuoja, taip. Kojų tai nelabai jaučiu, bet taip ir toks kūnas gana, tas, sako, toks karštis, tokia banga pereina. Čia nesusėda, aš galvoju, su amžiaus jau čia viskas kaip ir ne, aš galvoju. O vėsumos būna kada nors? Tiesiog, kai tikrim, sakykime, savo jau pasižiūrė, tai toksai, man pareina ta energija, dvelgsmas, vėsuma, viskas yra. Bet vidinis, iš tokia banga taip kaip pramuša. Vyksta Armagedonas, ne? Vyksta karas. Jo, ir aš galvoju, jau žadėjau rašyti, paskui vėl galvoju, kas čia ypač tas toks ir ta širdė, ir tada, sakau, labai toks atsiranda, širdies pulsacija, tai ir širdis tada jaučiasi tokia. O kuriam mieste jūs gyvenat, Violeta? Aš Akmenės rajone. Akmenė, tai čia koks miestas arčiausiai? Čia Papilė būtų, Mažeikiai, Šiauliai, tame tarpe. Okay. Žodžiu, jau greitai nuims karantiną, susitiksim gal Kaune, Lietuvos širdį. Pranešim iš anksto. Bet gerai, dabar sakykite, tai čia tas visas procesas, kas manyje, tai ką man tą tokį
Tas toks, kaip gal tas jautrumas padidėjo. Jo, bet gali būti, kad ir kažkas tai labai suaktyvėja, valosi ir jūs tiesiog pradėjot jausti. Nes pavyzdžiui, aš atsimenu, pasakojau vieną kartą, kad man buvo su kepenimis, atrodo, kad skauda, durė, kažkas ten baisaus, ištyrė viską, nieko. Bet kai pradėjau vėsinti tiesiog kepenis ir medituojant valyti ir per kokį mėnesį ir išsivalė man. Bet čia mano patirtis. Kiekvienam labai skirtingai. Buvo bangų tokių įvairių, kur irgi jogai sako, man virš galvos vėsu, o man pačiam tai nieko nevėsu. Man tai viskas dega. Man irgi nevėsu. Kur tas vėsumas, kaip jie gali jausti, kai man viskas karšta. Bet matyt, tas karštis... Man buvo... Matyt, jis yra susikaupęs, aš taip suprantu, kad jisai turi išsyti. Pati pradžia, tai iš viso aš kaip leduose sėdėdavau, man buvo iš vis taip šaldavo viskas, tiesiog ledinė, užšalu ir nežinau, kur dėtis, prie židinio tada. Buvo atsisėdus, atsilaidyti. Dabar karšta. Tai buvo porą mėnesių. Žiūrėkit, gal po to jau ir centrą. Bet dabar taip tik pastebėjau kažkaip, dabar jau kalbu, atrodo, jau man jau viskas, jau žiūrint, jau tokia energija. O man bekalbant jau pakilo kundalinė, aš nebežinau jau. Žiūrėkit, dabar kadangi geras yra oras, tai jeigu turit galimybę būti kur nors gamtoj, tai basom kojom pavaikščioti, pamedituoti nors kartą dienoj, sėdint ant žemės, nuleidus rankas į žemę. Tai va čia tokie labai geras dabar metas, kad galim tai daryti. Pabandykit. Manau, didesnis iššūkis yra žmonėms, kurie gyvena gamtoj. Ir tas yra įprotis toksai, kad tu gamtoj, darže, tenais rauni tas žolės, draskai viską, kasi viską o reikia per naują ir kitaip biškį pažiūrėti dabar į tą gamtą, kai pradedi medituoti. Tai tokios, kad pabandyti, kad nebūtų agresijos tau darže, nes aš savo mamą atsimenu, tai mama myja tiek pykčio agresijos darže, ten to visko tokio. Iki išprotėjimo, tai tas gamtos elementas dar toliau pasidaro negu pas tos, kurie būtai gyvena ir išeina kartą per savaitę į mišką pasivaikščioti. O sakykit, aišku, aš turiu labai gražią gamtą, bet aš einu tai vakare, sakykime, ir grįžus ir medituoju ir einu miegoti. Gal tada man išėjus, galim ir anksčiau, aš kažkaip buvau medituoti, aš jau viskas ruošiuosi ir einu miegoti. Gal pamedituoti, aš nueinu, sėdžiu, ten šiaip plaukščiukų klausau, tiesiog savy, bet netlieku meditacijos. Tiesiog ramybėj. Bet žinokit ir gerai, tiek ir gerai. Tik tai jeigu prisiliestumėt prie žemės, irgi būtų gerai. Oi, aš sėdžiu ir ant visko, ir ant akmens, ant kokią šarmą, visko to, bet tik vakare grįžus galvojau, 9:10 medituoju ir einu miegoti. Ir tada jau nebeužmiegu. Tai pabandykit tą šaltą vonelę. Šalta vonelė. Tokia, kad, pavyzdžiui, kai būtų vėsus ežeras, ne kažkokį, nors, pavyzdžiui, kai kuriem tai atsimenu, ten sakydavo, kad įsimeskit ledo į savo vonelę. Tai jie tokie, įsišaldo. Bet pabandykit vėsią vonelę. Gal... Turiu upę šalia, galvoju, jau reiktų iš vis nerti jau į ją. Tai visko, taip. Gerai, pasipasakokit. Ką, Andriau? Panašu yra, kad žmonėms, kurie labai užkaitę, tai jiems labai sunku į tą šaltą vonelę įlysti, nes kuo tu esi karštesnis, tos tau bet koks vanduo atrodo šaltas. Kaip temperatūrai pakilus žmonėms atrodo, kad šalta, ar ne, drebulys krečia. Bet čia praeina pusę minutės ir tada taip nuima visus karščius, tai tiesiog reikia pasiryžti ir... O tai sakykit, čia dabar kūne, tai yra kažkokio neigiamų dalykų, kad tas karštis kokios neigiamos emocijos užsibloka? Gali būti, kad iš seniai, gali būti iš vaikystės susikaupę, nesgi viskas kaupėsi. Gali būti, kad tiesiog, jūs sakote, pradžioje buvo labai šalta, dabar karšta, gal tikrai ta kundalinė dirba vienam kanale, po to kitam kanale. Išvalė šaltį, išmetė lauk, dabar galvavo karštį. Man tai patikdavo, kad šilta, bet dabar jaučiu tai visą laiką gerai kojas, tokios jau normaliai, kaip būdavo užšalusios, tai man tai viską, dabar tai toksai per vidų, taip čiūk. Ir pradeda širdis. Galbūt dirbat arba gyvenat, arba dirbat tokioje aplinkoje esat, kurie yra labai tokie užkaitę ir tada tas karštis ir per jūs iš dalies valosi. Mes irgi esam sugertukai ir pas mus irgi patenka tas, kas yra aplinkoje. Tai ir čia priežasčių gali būti daug, bet dvasiai atsakymo nereikia. Reikia mūsų protai.
Va, ir čia gavot išbandymą pakilti aukščiau proto ir stebėti. Nu, nes va, kažkas. Nes atsakymą galbūt mes čia irgi visi žinom, kiekvienas pagal savo sukam patirtį, bet į čia jo nesakom, nes norim, kad jūs atrastumėt pati. Tai tiesiog aš taip ir jaučiu, ir būnu, čia tas, čia taip, čia viskas yra gerai, kau leidžiu skambut, nebestabdau dabar. Bet jeigu yra karštis ir jį fiziškai sunku iškentėti, tai jūs turėtumėte... Ne, tokia tai jau ypatingai nėra, bet tik tiek, kad tas vakariniai būtent. Ir šeštadienį išeito, buvo to. Galit save vėsinti, tiesiog va tą karštį, kuris eina per jūs, nesvarbu, iš kur jisai ateina, ar iš praeities, ar iš dabarties, ar iš kito žmonių, tegul jisai per jūs eina ir viskas, jūs esate aukščiau jo, aukščiau tą karštį. Tai va, ačiū. Eglė, matau, pasiekė Vyto pavyzdžių ir išėjo į lauką. Tai ką, jau 35, ką tik buvo 32, vis dar kažkas jungiasi, bet jau turbūt visi prisijungia. Naujų. Ar yra naujų, kurie niekada nėra dar buvę, meditavę, ar yra pirmą kartą prisijungusių? Jeigu yra, atsisėskite į pirmą eilę. Tai yra, ateikite, pasakykite, parašykite į Messengerį, kad pirmą kartą, kad mes žinotumėm. Jeigu ne, tai ne. Taigi, jeigu turėsit kokį nors klausimą, dar irgi, kad jums kyla, beklausant noras kažką paklausti, tai galite parašyti ir po viso susitikimo galime po to dar atskirai jums papasakoti, ką nors arba patarti, arba pamedituoti netgi atskirai su jumis. Tai gerai, tai ką? Tai pradėsim turbūt nuo meditacijos, ar ne? Tai Andriau. Ar gerai, kai aš be ausinių, beje, klaustukas? Girdėsi, jo, yra kažkoks žūžėsiukas pašalinis, bet šiaip tai girdėsi. Gerai, nes labai spaudžiu tos vaikiškos ausinės. Ausis užkaista, tada galvoju, kurio čia jie taip. Gerai, tai mes jau visi kažkiek žinom, ką reikia daryti, kad iškart užsimerkiam, iškart žinom, kur mes atkreipiam dėmesį. Iškart kažkodėl prisipildo plaučiai daugiau oro. Tarytum jau dvasia žino, kas čia dabar bus ir kad atėjo tas metas. Ir dvasiai skirti laiko. Padarykim namastė, sudėkim rankas. Stebėkim kiekvieną akimirką, ką bedarytumėm, kaip jaučiasi visa mūsų centrinė nervų sistema. Vieną savo greičiu pasikelkim kundalinį 3 kartus. Pasidarykim apsaugas 7. Dėmesio dalis lieka visada tarp galvos, kas rauja.
Tai kiekvienas savo pasižiūrėkim, kad tai nebūtų šitampos iš per kažkokią jėgą, nebūtų užvestos akis į viršugalvį. Labiau sekim, kaip ta kundalinė mumyse kyla ir visais atvejais turi atsidūti pasrarą viršugalvį. Ir tai prievartos, be įtampos. Dabar nuleiskim rankas į žemę. Kreipiamės į motiną žemę, į žemę kaip gyvą planetą. Man toks jausmas, kaip būtume maži skruzdėliukai, kurie kreipiasi į didžiulį gyvą sudėtingą rutulį. Vis tiek tai yra kaip mama ir galim paprašyti, kad motina žemė, prašau paimti viską, kas šiandien susikaupė, viską, kas man trukdo medituoti. Motina žemė, taip pat prašom pastiprinti mūsų pirmą centrą, mūsų šaknis, mūsų maladarą, nes nuo jo stiprumo, nuo švarumo, nuo tyrumo priklauso tai, kiek kundalinė gali kilti ir kiek stipriai jinai gali pakilti mūsų centrinę nervų sistemą, mūsų stuburą. Motina žemė kaip elementas gali paimti visus liūdesius, nerimus, viską, kas labiau yra šalta, yra praeitis. Dabar surenkim kairę ranką per alkūnę. Šiaip, kai vanduo verda arba tinutė, visas karštis išeina į viršų. Tai taip pat per mūsų kairę ranką, viskas, kas yra karšta dešinėje pusėje, keliauja į viršų, į eterį. Reikia tik to norėti ir tam skirti dėmesio. Galima kreiptis į kundalinę energiją, kaip savo motiną, motina kundalinė. Paimk visą karštį iš mano dešinio kanalo.
Būvis išeina į eterį. Mano planavimą, mano rūpesčius, pasiryžimus prie ateities, norą kontroliuoti. Taip pat kundalinė energija dešinį kanalą pripildo kūrybinio veiksmo, kūrybinės veiksmo energijos. Tam dėmesį irgi galima palaikyti. Pasime kundalinį, prašau pripildyk mane, padaryk mane dinamišką, kūrybišką. Galim stebėti, tiek dešinį gauna, kokią energiją jaučiam dešinėje rankoje, tiek savo kairę ranką. Ir galim nuleisti kairę ranką. Užtikime ranką ant krūtinės per vidurį, kuria mūsų imunitetas, centrinė širdis, Sahadža Jogai vadinama. Taip pat čia yra mūsų saugumo jausmas. Tiesiog tyloje galim pakvėpuoti, pastebėti orą įeinantį ir išeinantį. Suprasti, kad čia gyvena energija, kuri rūpinasi mūsų sveikata, mūsų imunitetu, mūsų saugumu. Ir kad namuose yra armija karių, kurie kovoja su bet kokiu negatyvu, bet kokia bakterija, kokia liga, kovoja su baimėmis. Pilnai pripildyti plaučius oro, užlaikyti. Iškvėpti, vėl įkvėpti. Leiskit savo visiško saugumo jausmą. Visiškai esu saugus. Man nėra ko bijoti. Dabar apkabinkim kaklą, skirkim kaklo centrui dėmesį. Čia yra ta vieta, kur mes mokomės būti stebėtojais. Nesvarbu, kas mumise vyksta, ar tai karšta, ar šalta. Įvairios gyvenimo situacijos bando kažkaip išmušti mus iš vėžių.
čia yra ta vieta, kur atsiranda stebėtojo būsena. Mes pradedam jausti vieni kitus. Dėl šito centro mes jaučiam vibracijas ant delnų. Jeigu kamera vis sunkiau ir vis dar neatsiranda gerų aiškių vibracijų ant delnų, tai galite savo skirti daugiau dėmesio šitam centrui. Matome kundalinį išvalyt mūsų viršūnį centrą. Mes taptumėm stebėtojais, stiprinam kolektyvinę sąmonę, kolektyviškumo. Įsiskaitom sahasrarą, tai masažuokim viršugalvį. Ir masažuodami viršugalvį kažkiek dėmesio galim skirti tam centrui kaktoje, vidurį, alijos centrui. Iš čia galite tyliai daug kartų pasakyti, aš atleidžiu visoms savo mintims, kurios man trukdo patekti į gamintinį. Aš visas mintis paleidžiu. Aš jums atleidžiu, nesvarbu, ką jūs bando, kur jūs bando nutemti mano dėmesį. Aš jums atleidžiu. Aš jums atleidžiu. Ir manęs būna vaikšto, kur savo nori, o aš su savo dėmesiu einu į sahasrarą, į viršugalvį. Kad sustiprinti savo jogą, jungti, stiprinti save kaip dvasią, čia ir dabar. Galim nuleisti ranką. Dabar ranka vieta, kai aš nieko nedarau. Namaste.
Aš turiu parinkęs ištrauką Sahadža paskaitos, tai galim paklausyti. Neklausiau dar, atsitiktinai bus. Gerai? Ego is that people don't want to see what they haven't got with them and what they have to have and what they deserve. They are so identified with the ego and satisfied with it that they don't want to see that beauty that lies within them, the spirit, the reflection of God's love, which is like the highest and the most precious thing that you could think. In this England, I don't know how many lectures I have given and how much I have worked hard. Of course, there are results, no doubt, but it is so slow. Compared to the fake, compared to the artificial people, compared to the people who have made money out of you, those who have exploited you, have ruined you, Sahadža Yoga is working so very slow. I would not have been so much disappointed if it was at the time of Christ. Because at that time, there were very few seekers. Actually, even the fishermen whom Christ collected were not seekers. You are seekers of the truth. And so many of you have taken birth just to seek the truth. And where are we going? What are we doing about it? What are our ideas about the truth? Can we have our own ideas, conception about the truth? Is it not that our ego itself has given us lots of ideas? Is it not that we do not want to see the truth? I meet all kinds of people in this country. I must say they are very highly placed, very great. Somebody is a lord and somebody is a lady and somebody is another huge personality and this and that. But they said, who wants to change? I said, really? That's true. Because they think they are the greatest people ever born and they are going to take all their lordship with them to the heaven. They said, who wants to change? I said, then such a lot can be said on the point, but if you don't want to change, that's a full stop, complete full stop. You cannot talk to that. Now this, I must say, is only can work out with people who are seekers, who want to know through their awareness what is the truth. You have to know your spirit. Without knowing your spirit, you cannot know what is the truth. Whatever I may talk to you is a waste, complete waste, because you haven't got that awareness today to know what I'm talking about. So first thing is, I request you to become the spirit. It's simple thing as that. Like now I have to see into your skin, for example, I'll have to use a microscope. And then people will say, all right, you see through the microscope. You cannot see with your naked eyes. All right? Supposing I want to listen to somebody's heart. Then people will say, use a stethoscope. Otherwise, you cannot listen to somebody's heart. All right. You don't question that time, do you? Do just put it there and try to listen. In the same way, why not we do about the spirit? Why not we do what it is told to you? That you have to get your realization, that you have to become the spirit first,
that unless and until this awareness is enlightened by the spirit, you cannot see. It's like telling something about the colors to a blind. You have to open your eyes. But this simple thing also people don't accept. The reason is people are very naive. They don't know what is it. And also they don't want to understand. Now as you see a tree standing there, and so many trees are there, you must also know that there are roots to it. But somebody has told you there are roots. You may not believe into it, but why not see is the point. Why not see if there are roots or not? Supposing I say, whatever you are outside, you are much more inside. So why not we see it? This is a simple question we should ask ourselves. Why should I put any barrier to that seeing, if that is going to give me all the best in this world? If it is going to give me even the inkling of that beautiful thing called spirit, why not have it? You don't have to pay for it. You don't have to exert for it. You don't have to do anything. But you have to desire. This is the point I'm trying to make, that if you do not desire from your heart, then God is not going to fall at your feet, now please desire for me, is he? It's a simple thing like that. And if you people understand that you have to really desire it, because it's such a vicious circle, I must tell you, that this Kundalini, it's not here the picture, the Kundalini is the pure desire within you. Is the desire which is not yet manifested. It is not yet awakened in the sense that it is acting, but it has not acted. So, if so, how much important it is that you should have the desire to be one with the divine, to be in yoga, to be one with your spirit. The desire has to be strong. If it is not a strong desire, you are challenging your own Kundalini. You are anti-Kundalini. And then the Kundalini won't rise. But what is this brain has achieved so far? Just look at it. You must understand what have we achieved by this brain. For example, this stupid managing director, whosoever came there. Just ask him what good has he done to anyone. What does he know about spiritual life? What does he understand about Christ's life? But if he sends a letter, the newspaper is very willing to write it. I mean, look at the stupidity of the whole stuff. Without understanding that anything that has to go to the masses should be something sensible, from a sensible man who is supposed to be an authority on spiritual life that he is talking about. What good this fellow has done, nobody weighs that. But if I write something or any Sahadža Yogi says that, see, by coming to Sahadža Yoga, we dropped down all our bad habits, I got cured of my cancer or anything, nobody wants to listen to it. They think you're mad. But a man like that, if he writes, then they publish it. So it shows very clearly that, you see, we are living with people who are really not only mad, but are absolutely foolish people who have no sense at all as to how they have to live and how they have to move. This is what we have come to know about so many people now, that sometimes you people have to take upon yourself to go into it and find out what is the truth. It is you who have to find it out. You see, it would be something like that. I say now, this is a place where there are lots of diamonds. I say that. Or this is a cave in which if you move, there is a lot of, say, gold. Now, the gold is not going to come out from there, is it? Simple as that. You have to go towards the goal to find it out or not. You have to go towards it. But here I'm not saying that you walk towards anything or do anything like that. Just you have to desire, and desire it
from your heart. It's impossible for me to work out Kundalini if you do not desire, because the desire, the pure desire is the Kundalini. You understand my problem is now. Pure desire is the Kundalini. And if you are against your pure desire, what can I do about it? Can I force it? You cannot push it out, you see. Like a seed, if you want to have a seed sprouted, you have to put it in the Mother Earth. But you cannot take it out, the bits of the seed, and sprout it, can you? It's a living process. And for this living process, you have to have a pure desire. And if that desire is not there, I am breaking my head against stones, I feel. So it is important that you understand that you must have that desire which is the highest. But if you are satisfied with things which are useless and nonsensical, then what am I to do with that? Now you just tell me, with someone who is interested in things which are nonsensical, now how do you bring them round? I mean, there is no psychology that can bring them round. You see, because you have to have the desire to be all right. But this is something so innate. Being, the process itself is a living process and doesn't work out if the people do not have the pure desire. Now this is written down since long. It cannot be changed. It cannot be forced. It cannot be sort of explained or discussed or argued. Nothing can be done. It has to work out within you. Now, even when you have worked it out on someone, you may not achieve the results. That's possible. You may not. So when the situation is so difficult and where the children are also so adamant, then what can mother do is to push them in. See, I'm very much concerned that this ego, which is sometimes so selfish and so conceited, that it satisfies itself and is very happy. It will not allow you to get to that point where you really stand, where you have all your powers, where you are the master of your being. It will not allow. The identification with the ego is so much that's easy to take a bull by the horn, but to take a ego-oriented man through Sahadža Yoga's practices is very difficult. I'm rather today in a mood of, I should say, little disgust, I should say, but also the other mood comes on me of complete compassion and tremendous love, that somehow I should do something to bring sense into the heads of these people. Something should happen to them, because otherwise what I see is a complete disaster. It's going to come, believe me, it's going to come. I don't want to frighten you like Mrs. Thatcher does about Russians. That might be imaginary. But this is real, I am telling you, it's going to come to us. It will come as diseases, self-destruction. But the greatest thing is the failure of the divine itself, that it could not communicate with you people who were made specially, who were brought to this earth on this time, who have to have the kingdom of heaven, and suddenly you find they all dropped out of the sieve. Sahadža Yogis also sometimes feel very frustrated, I know. But whatever it is, as far as I am concerned, I have tremendous desire now. But I am so desireless that this desire also may not work out. You see, I am a desireless person. Now what to do? So I asked Sahadža Yogis to desire that the people should have that great desire to become the spirit. This is the greatest thing that we can give to our brothers and sisters, to the progeny, to the people who are children today, to this beautiful world. We need these beautiful lights and the beautiful time which they all have to enjoy. I hope those who have come for the first time will understand my difficulty and will try
to see that you desire only your self-realization and nothing else. You just desire that. I request you to desire your self-realization and forget about everything, even if you are managing director or maybe the king, George V, you see. Better keep all your shoes outside about it and just desire that you become the spirit. You see the difference between me and Christ is here. He got so fed up that he said, let me be crucified. I mean, of course, it was in the plan that he should be crucified also. But I mean, that won't solve the problem now. I have to see that you all get your resurrection somehow. It's like a mother's desire who wants to give a bath to the child and get him cleansed somehow, you see. So whichever way you like, whether you like a chocolate or whether you like a little rebuking or whatever way you like, I'm willing to work it out, but please at least desire that you have to have your self-realization. May God bless you all. I hope those who get realization will settle down with it seriously, understand it is your responsibility today that you are born today here in this country, which is a special thing for me and for Sahadža Yoga. And that you should get your self-realization, understand it very well, and digest it and grow into it and become a very, very powerful personality that you have to be. But even a small thing like that, they said you take out your shoes, because you see shoes make you a little bit tightened up. Even that much, if you ask them, oh, they, as if I have asked for 100 pounds from them. Even that little thing they don't want to do. And why are they here? I don't understand. All the way they come. For what? You don't want to get your realization? You don't want to get the greatest blessing of the divine? Then what am I to do? How am I to deal with you? You may be very well educated person, all right, a learned man, but you have not known so far. It happens with gurus, it happens with everyone. They are sticking on to a guru. They are sticking on to a guru, they cannot give up that guru. Whatever it is another kind of a ego. Because they think, of, all right, we have eaten the crow, so what? If you have eaten the crow, we have eaten the crow. So go ahead with it. This is another category of people who don't want to give up whatever is nonsensical. Then the third category is another one who are just waiting, all right, let the catastrophe come. We are just waiting. I mean, they told me, but it doesn't matter, don't you worry, we are waiting for the catastrophe. See, it's disaster. When is it going to arrive? You just tell us that. We are only anxiously waiting. If it is coming, it's a very good thing. Now we have reconciled to a situation like that. On the streets of Paris, if you go, they will find many like that discussing when are the 10 stars going to meet so that we are all collided and made into a jam. You won't be made into a jam, I must tell you. But something horrible, which is 1,000 times worse than what you are doing on the streets of Paris. But this kind of attitude of 3 types of people, I don't know, I'm thinking now I have been in London for so many days and my going time is coming. And I don't know what's going to happen now, because Sahadža Yogis themselves are desperate and they all want to settle down in India. I will not allow them to settle down in India unless and until they at least get half of the English people realized. Yes. That's for very sure. If you think that now mother has gone there, so let us take our baggage there and settle down in a nice little ashram, enjoying yourself, nothing doing. You have to work hard. You have to get at least half of the British people realize somehow. If you can't do it, you are not allowed to enjoy any rest. And I too will not be able to have any rest in my lifetime if these things do not happen. I hope you all understand my concern, my great concern, and my love for British people here, who must understand also their place
in this great work of God, how they should come up. May God bless you all. Aš čia užsižiūrėjau, man buvo įdomu, tai nežinau, gal ir per ilgai kam nors, bet reikia galbūt pasakyti, kad prieš daug metų, kai Sahadža buvo Anglijoje, tai jai buvo labai svarbu, kad Anglijos vibracijos labai sustiprėtų, nes pagal visas tas čakras, kaip Žemėje yra tos kontinentai, šalis, yra kaip atskiros čakros. Tai Anglija yra širdis. Ir labai svarbu buvo, kad tos vibracijos pradėtų skleisti širdį. Nes jeigu ateina dėmesys į širdį, jeigu ateina ta kundalinį pasiekia širdį, tai labai greitai kitos čakros pradeda valytis ir atsidarinėti. Todėl netgi tam globaliam tokiam pasaulio kontekste labai svarbu buvo ta širdis, anglai. Tai va, dėl to galbūt taip emocionaliai labai pasakoja šiandien. Tai ką, valanda eina į pabaigą. Dabar truputėlį meditacijos su muzika. Dar liekame meditacijoje. Ar girdisi? Muzika girdisi, ne? Dabar medituojant galime laikyti dėmesį širdį, pajauskim tiesiog savo širdį, be įtampos, be jokių pastangų, tiesiog jauskim vibracijas savo širdį, kokios yra, ką jaučiam ir virš galvos. Ir leiskim muzikai tekėti.
Dabar dar kartelį pasikelkim visi kundalinį su dėmesiu, prašydami, kad jinai tikrai paliestų visas čakras, pratekėtų iki viršugalvio. Apsaugą padarykim. Pas mane šunis loja, pas Agnę papūgos čiulba. Andriau, pas tave printeriai zvimbia. Tyla garsiai groja. Taip. Irgi. Tai kągi, tai valanda praėjo antradienio, susitiksime šeštadienį. Jeigu kas norite, ką nors klausti, Violeta, jeigu norėsite, rašykite drąsiai. Mums labai įdomu, kaip jaučiatės, kaip medituojasi. Jeigu norite ką nors paklausti, klauskite. Ar dabar, ar šeštadienį, ar antradienį, ar laiškais. Tai ką? Ne per garsiai groja muzika? Gal arbatos? Labai norim visus pamatyti, tikrai reikia. Pradėkit galvoti, kad kažkada šią vasarą susitiksim, tikėsime. Jeigu kas nori, dar gali tęsti meditaciją. Matau, Violetai karštis išgaravo, tikiuosi. Violeta užkaitusi ar ne? Kiek laipsnių? Šalta. 35 su biški. Gerai. Tai gerą vakarą visiems. Ir iki pasimatymo. Ačiū. Ačiū. Gerą vakarą. Ačiū. Aš bijau prasižiūrėti, nes kai mes prasižiūrėsim, tai dar valandą sėdėsim. Sėdžiu užsispaudus, net koj pirštus sukryžiavus. Kad nekalbėtume mane. O dar jeigu Agnė šiandien prašneks, tai viskas. Bušakės, nu. Tai sėdžiu taip. Vaidai, kaip medituojasi? Atsiduso Vaidas. Išjungtas garsas, bet mačiau kaip... Kolektyviai gerai. Kolektyviai geriau. Kolektyviai gerai, vienam sunkiau. Taip ir mum. Bet labai įdomu buvo šiandien, kad dar pusvalandį prieš meditaciją jau prasidėjo man kilimas kundalinį. Galvoju, kažkaip čia tarsi priminimas, kad toj medituoti reikės, jau pradėjo kilti. Tau irgi, Agnė? Aš net dirbau dar ir jau pradėjo ten tarptų, žinai, kažkur dalykų jau darbinių jau pradėjo taip rimti mintis, galvoju, kiek valandų jau taip galvoju, jau turbūt artėja, nes tas jausmas atsiranda. O ne patogu, ne per vėlu 8 valandą iki 9? Nu, vaikučiai jau gulasi, žinai, mūsų. Mano irgi. Yra kas pavaduoja. Girdžiu, kad gulasi. Agnė, tavo vaikai už durų stovi su lėkštutėm. Mama, vakarienės? Ne, jie su pakais laksto po kiemą. Nežinau, ar medžioja kažką vakarieniai, ar tik šiaip žaidžia, nežinau. Alkani nebus. Tai jeigu kas norite arbatos, ateikit prie laužo.
Kad pas tave ten jau viskas nudegė, aš matau. Tojamės. Ten tik tai indienų signalas eina. Čia smilkalai. Nu gerai, ate. Gerą vakarą einu vaikų.